man čia pakėlė ir jis man dabar dega tas parkingas. Tai jūs dabar užsisakėt viršą. Supratau, o dabar žiūrėkit, trečių bėgių tikriausiai užtenka, ne? Nereikia. Čia neįsijai reikia įtempti. Nu, kino vaikinti. Man jau būtė pavarai. Labai gerai. O kaip atsiragino, kad aš žinočiau? Nu, prasidėm. Nepavesk teliko, nepavesk. Ar išjungt tą rankinį? Čia šitas, ne? Jo, va šitas. Tokia. Aš jau kaip moku pasuoti, tai net pačiai gražiai. Realiai. Ką jau padaryti, viso gero? Dar bijau rodyti, dar žinok, nesu pribrendus, kaip čia sakyt. Dar žinai, rodau tik tokį. Čia dar tave viena kamerą į kamerą. Man įprašom. Moku tik liežuvį rodyti. Oi, kaip gerai šalta. Dabar nykštis pačiai pakelti. Palaukit, noriu sužinoti, kaip pasikelti. Kamerė, matai kelią į mus, nykštukai į viršų. Jėzų, kaip gerai. Oi, palaukit, bėgiai, ašgi su šitą mašiną, bet su tokia nevažinė. O atbulinis kur? Į apačią. Kad neįvažiavau, neįvažiuočiau. Čia tas rankinis. Gerai, viskas padarė. Neredėt. O man čia per daug pučia biškė. To, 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 po, po, barabu. Mes laimėsim. Pavariau. Lietuva gėdas nepadariau. Moteris, mes geriausios. Super. Kai nerealiai, eik su savo. Šitą apdovanojimą skiršiu savo sūnėnui Rojui. Valio, Rajukai, tau parvežiau pergalę. Jėga. Kaip smagu laimėti. Jėga! Super! Kaip buvo gerai? Jėga! O ne, eikš! Mano mergaitė! Buvo gerai, kaip buvo gerai! Pavariau!